Labą rytą tariu mūsų žiūrovams, kas ką tik mūsų įsijungėte. Na, Hideki Sakomidzu, labas rytas, good morning, nukėlė mus ką tik į Japoniją, Japonų atlikėjas. Ir čia pat sveikinuosi su Japonų kultūros festivalio Now Japan organizatoriumi Sergei Grogorjev. Labas rytas. Sveiki. Na, o mums padės susikalbėti Japonų kalbos dėstytojas Lietuvoje, Hisashi Shigematsu. Labas rytas. Labas rytas. Pirmiausiai, pradėkime nuo to, kas pirmą kartą girdi apie Now Japan festivalį Japonų kultūros, kuo ypatingas šis festivalis, na ir kaip jis sugalvota rengti Lietuvoje? Sugalvota labai natūraliai ir organiškai, tai gimė tiesiog iš mūsų hobio, tiesiog iš mūsų meilės tai šaliai ir domėjimusi būtent jos kultūra. O festivalio koncepcija irgi iš tikrųjų yra ypatinga ir ją pilnai atspindi festivalio pavadinimas Now Japan, Japonija dabar. Tai mes festivalio metu būtent ir stengiamės pristatyti tokią Japoniją, kokia jinai yra dabar. Šiek tiek tradicijos, šiek tiek modernumo, šiek tiek pop kultūros ir visas tas miksas, visi šitie būtent kultūra iš visų pusių būtent ir pristatoma festivalyje. Tai yra ne tik tradicinė Japonijos kultūra, kuri ir taip jau žavi mus ir galbūt kai kurie netgi padargai jos pažįstami, bet būtent ir modernioji ir šiuolaikinė, kuri kartais net gali ir nustebinti arba net šokiruoti arba maloniai džiuginti mūsų lankytoją. Netgi sakyčiau svajingai užliuliuoti. Tikrai taip. Festivalis vyks rugsėjo 10-15 dienomis, bet štai svečias iš Japonijos jau čia, tad norisi ir jam skirti dėmesio. Tad Hideki, ar pirmą kartą viešite Lietuvoje ir ką jūs spėjot pamatyti? Iš tikrųjų, aš atvykau į Lietuvą antrą kartą. Cenkai va Kaunasu ne ittan desu kedo, Kaunasu no Kyushigai de utattari. Acho que eu música com né, com no cenário estia, que vou com né, para esta carta. Į Lietuvą atvykote pristatyti savo muzikos, tad kaip apibūdintumėt savo muziką ir apie ką ta muzika pasakoja? ご自身の音楽についてどのようなものだと考えてますかっていうのと、何自分の音楽は何について考えてますか。僕はその人の中にあるドラマだったりストーリーを彩るような音楽を作りたいと思ってます。Que você canta as carechos, curte música, as carechos, padarite, que tu de monio, que vem anima, spalvesne. Spalvingesne. Spalvingesne, yeah, taip. Žinau, kad turite tikslą apkeliauti žemės rutulį. Ir kaip sekasi įgyveninti šį tikslą, kur keliaujate?最初にアメリカに行って、でその後にロンドンに入って、でそこからフランスに出て、デンマーク上の方に上がっていって、今下に下がってスペイン、モロッコまで来てるところです。Tip, aš pradžioje buvo Amerikoje, po to skrydo į Londoną, į Prancūziją važiavo, po to į Ispaniją, Maroką grįžo į Ispaniją ir atskrydo į Lietuvą. Kągi, Sergejau, kokią programą žadate lankytojams šių metų Now Japan festivalyje? Na, Egle, šiemet mūsų tema festivalio yra muzika. Aš manau, kad būtent per muziką labai lengva pažinti skirtingas kultūras. Muzika, mes pristatome tris netgi renginius būtent susijusius su Japonijos muzika, kurie atspindi tiek, sakykim, populiarią muziką, tiek eksperimentinę, tiek tradicinę muziką. Ir būtent visą šią savaitę, visą artėjančią, tai yra savaitę, reiškia Vilniuje ir netgi Kaune mes turėsim renginius pristatančius Japonijos muziką. O savaitgalis, kitas savaitgalis, rugsėjo 14-15 kongresų rūmuose, mūsų nukels į savaitgalį Tokijoje, kaip mes vadiname, kur jau būtent Japonijos kultūrą galima mus pažinti paskaitų, pranešimų, dirbtuvių, kino filmų būdu ir metu.
Na, dar bus tokie renginiai kaip persirengėlių konkursas, cosplay ir taip pat na, ypatingos japoniškos šarnyrinės lėlės jų paroda. Tik norėčiau priminti žiūrovams ir jūs pasakykite, kur ieškoti visos informacijos, na, kad susipažintų geriau su japonų kultūra, kurią tikrai atnešite ateinančią savaitę į Lietuvą. Visa informacija randama mūsų tinklapyje nowjapan.lt. Bet aš gal taip trumpai apie renginius, kurie vyks visą savaitę, tai vyks taip pat Kotlinos bažnyčioje, jūs galėsite pamatyti poną Hideki Sakomizu, antradienį artėjantį taip pat ketvirtadienį menų fabrike Lofte, vyks eksperimentinės Japonijos elektronikos renginys, o penktadienį, šeštadienį atleiskite vakare vyks Hide, Japonijos duetų, kuris labiau tradicinė, būtent Japonijos muzika atstovauja, o sekmadienį koncertuos Kaune. Tai va, visa tokia savaitė, iš tikrųjų, su dar ne programa, skirta labiau muzikai, būtent ir skirta pristatyti Japonijos kultūrą viso keliopai. Na kągi, dėkoju šį rytų už pokalbį. Thank you for the conversation. Ir na, gražaus festivalio. Dėkui. Ačiū Jums.